que ver se isso nos frusca. Acho o meu vídeo ir cá, acho o meu que na etiqueta. Minecraft! Ó. Muito obrigado que estás para o seu subscribe, bota no Lesma Victor Tuber Daniel TV Deb. Tio, muito labai gerai, jeigu paspausti like button ir mes jį veiktume. Tai jo, žodžiu. Tai pradėsime. Ir aš šiaip tai noriu padaryti angolimą ir daug kitų dalykų, bet, nu, aš nežinau. Aš šiaip norėjau paskasinėti. Norėjau tiesiog surasti aironą, kad galėčiau arangolimui. A, ir dar žinau, ką dar norės padaryti. Dėl mano fermų, tai ką? Tai jo, žodžiu. Taip, čia man pasaulis. Tai tikrai jau. Gerai. Man biški lagina, tai jo, nepykit, bet yra kaip yra, tai jo. Ups, netyčia padėjau tvorą. Jo. Tiek sėklų turiu, 27. Taip. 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 Ir taip. Čia padaryti šitų dalykus, tai taip. Kaip pagerinti fermą, aš bent ją turiu užbaigti iki galo. Va. Gerai. Gal kartais reikės, tai jo. Einame mūsų kambariuką tokį, kad dar nežiūrėjo ir jis kartu įsijungia šitą seriją. Toks mažas namelis ir tai ten jo niekam neras jo. Bet iš tikrųjų ten buvo kopečios. Buvo vienas česas, bet ten čias trūmas, tai jo. Va, mamas viską sudėtum. Tai jo. Dabar ką galim padaryti, tai iš javų padaryti daug duonos. A, taip jo, palauk.
Žodžiu, dabar galim duoną. A, jo, dabar. Čia maistas bus, ne maistas, žodžiu, sėklas ir javai, tai jo. Darom dar čia akmenis. Gali pasiimti. Ir ką norėjau dar padaryti, ką žinau. Pažeminti šitą fermą, netgi biškutį, gal ten irgi čia susidėsiu, nežinau. Gal skasiu kiek va blokų. Va. Taip. Jeigu dar reikės, bus toks chest roomas. Ir jau negi 7 minutės. Aš nesuprantu, kaip greitas tas laikas eina, tai jo. Žodžiu, bus tie gerai. Jo. Gerai. Trišakį galim savo pasiimti. Šitą aš labai jo nenoriu prarasti, nes aš tai dėl jo sunkiai vargau. Tai jo. Kryperi. Gerai. Aš jį jaučiu praradau. Taip, aš jį praradau. Velnas. Kas yra labai blogai, bet ką padaryti? Jeigu su vandenynu skendo, tai... Jeigu jis nuskendo, tai nuskendo. Nežinau. Ir aš dar vis nepabaigiau stogą, bet aš taip tingiu tą stogą daryti.
nežinau, kaip jūs net reikia pamaitinti. A, taip jo, man atrodo, jūs nei man pamaitinti. Tai jo. Jo, man tikrai reikės medienos. Gerai, ką čia mums padarys? A, taip jo. Šitą pasimsiu ir šitą pasimsiu. Aš nežinau, aš turiu medžių ir neturiu. Bet turiu pagaliukų, tai paimsiu tos paskutinius. Pala, ne, aš pagaliukų turiu daug. Tai dėl tų pagaliukų galim pasigaminti kopėčias. Man kartą dar galėtume šiaip pasidaryti. Bet tada neturiu į ką važiuoti, tai jo. Ups, netyčia paspaudžiant ten. Žodžiu. Visas kopėčias galim suskrafinti, kiek galima. Jeigu jums patiko epizodas, like, prenumeruok kanalą ir sakau ate. Ui!